Sveiki, šiandien spalio 11 diena, 21 valanda 34 minutės, randuosi Kupiansko kryptyje, galbūt taip aš pasakyčiau. Diena buvo įspūdinga, pasivažinėjom po patį Kupianską, pasivažinėjom po Kupianską Buzlavoje ir dar kitas gyvenvietės. Apie tai apžvelgiant dienos apžvalgą galėsiu jums pasakyti. Situacija čia tikrai yra įtempta, tokia kokia buvo Avdijivkoj, tą naktį nakvojau tenai, tai tiksliau ryte apie 5 valandą prasidėjo artilerijos kanonada ir prasidėjo didelis judesys. Apie tai irgi toliau papasakosiu, ką girdėjau, ką, nes manęs nesivežė, nerizikavo, sakykime, svetim šalio, kuris kaip savanori, sakykime, be kontrakto, tai teko 20 km nuo Avdijivkos nakvoti, ten likti būtent patalpose, kuriuose apsistojęs, nakvoju ir visą kitą. Tai tiesiog palaikėm ryšį per signalą. Taip, ir apžiūrėsim šios dienos įvykius, ta prasme, kas šią parą įvyko. Tai aišku, tas pats Izraelis, kur ten vyksta mūšiai, atsidarė frontas su Libanu, kaip aš supratau, kad iš tos pusės pradėjo teroristinė organizacija dėl parasparniais kirsti sieną ir apšaudyti Izraelį, ten bus karšta. Gerai, pirmiausiai noriu padėkoti visiems. Tas, kas sekate kanalą, kas spaudžiat like, tai yra prenumeruojat kanalą, taip pat labai dėkui, kas prisidėt prie Contribee platformas, palaikot visą projektą, projekto judesi, tas labai pagelbėjo, ypač kada judėjom būtent šitoje teritorijoje. Ką norėčiau pasakyti, kad randuosi realiai ginklinė, tai matot, už manęs tikrai ginklai, ten dalis ginklų yra paimti iš rusų, o čia mano mėgstamiausias ginklas, tikrai jo nesisakyčiau, jeigu būtų galima turėti, mes Lietuvoje neturim. Tai yra mini-mi, arba kitaip tariant, pjūklas, 5-6 kalibras, tikrai superinis daiktas, kapoja idealiai, taip kaip pjautų. Iš apačios, iš dešinės į kairę, iš apačios į viršų ir taip užpjauni. Tai realiai 600 metrų atstumų jisai guldo viską, kas juda. Tai va, norėčiau pavaidinti tą, kuris kariauja. Tikrai to nedarysiu, randuosi svetimoje ginklai, ne mano ginklai čia yra. Čia yra dar RPK, FN Magas. Padariau, filmavau šiandien biškį šito vaizdo, aš įdėsiu artimiausių metų vėlgi, kai sakau, į mūsų Contribee platformą. Šiandien pabandysiu dėti, ką pagaliau padarysiu video su Jara, o paskui bandysiu kitoje savaitėje dėti šitą, ką nuveikiau apie šią savaitę čionai Ukrainą. Taip, pirmiausiai situacija Izraelyje darosi tikrai labai negera. Kaip matom, prasidėjo karas iš dviejų frontų, tai nuo Gazos ir nuo Libano. Žiūrėsim, kuo visą tai, į ką tai išsivystys, aišku, blogai, kad dėmesys yra nutraukiamas nuo Ukrainos permetamas ant Izraelio, matom bendram informaciniam kare, kad viskas eina į tenai. Tai čia yra tikrai nelabai gerai. Apie karą tą Izraelio aš tikrai nedaug turiu informacijos, daug ko turbūt nelabai ir galėčiau padiskutuoti to klausimu, kiek turės įtakos šitam karui, aš manau, kad turės įtakos, tai ta Rusijos federacija puikiai supranta, tai pirmas dalykas informacinis karas, antras dalykas resursų perskirstimas. Nes kaip suprantam, kad Izraeliui reikės irgi resursų, tokių kokių Ukrainai. Aišku, galbūt mažiau, nes Izraelis buvo stipriau pasiruošęs tam reikalui, bet jų reikės. Tai ne veltui yra atplaukę lėktuvnešis amerikiečių ir visa kita. Taip, tenai kažkas buvo paminėjęs, kad kam tie tankai, nes tankus sunaikina dronai, visa kita. Dronai tikrai nepakeis visos karo eigos. Dronai nėra šiai dienai tas ginklas, kurio reikėtų labai bijoti, nes žiūrėkim labai paprastai. Dronai, pliusai taip, jisai išskrido, nuskrido, padarė žalą, bet vieną dalyką pamirštat, jeigu pradės naudoti dirbtinis intelektas būtų panaudotas radio ryšio kovos priemonėse, tai praktiškai dronai nepakiltų, nes jisai sugebėtų blokuoti radio ryšį, tai ir GPS, ir radio ryšį, ta prasme, bet kurį signalą, ir dronas neskris, nieko nepadarys. Nebent dronas turės autonominę sistemą, tai yra vėlgi tą patį dirbtinį intelektą, kuris kovos su dirbtiniu intelektu. Bet čia, sakau, mes prieisim
prie tokių ginklų, kurie bus labai brangus. Jeigu žiūrint primityviai, tai ką mes matom Ukrainoje šiai dienai, FPV dronai, aš jų nevertinu kaip ginklo. Aš vertinu tai, kad daiktai, kurie drumšia aplinką, rezultato koviniai rikiuoti arba fronto linijoje jie nepakeičia. Kol kas visą tai atlieka artilerija, ką mes matom ir prie FDF-kos. Toj krypti buvo ir dronų batalionas, kiek aš žinau, kovinių dronų batalionas, bet rezultatas visas buvo lemtas būtent artilerijos pagalba. Tai šitoje vietoje dar kartą įrodo, kad dronai kaip koviniai turi perspektyvą, bet tikrai ne tokio tipo kaip FPV. Yra mintis, kokie dronai jie turi dirbti, čia reiktų galbūt atskirą temą, apie tai pavystyti, pakalbėti, pašnekovų susirasti, padiskutuoti, sakykime, aš turiu savo viziją, reiktų kažkas paargumentuoti kitoje, būtent formoj, ir manau, būtų tikrai įdomi tokia tema, reiks pagalvoti, gal kažką išeis pakalbinti iš kariškių. Tai, sakau, dronai yra perspektyvi tema, bet aš labiau matau žvalgybą, stebėjimas ir galbūt, sakyčiau, taikinių koregavimas, ugnies koregavimas. Tai va, trumpai šitoje vietoje kaip ir aišku, viskas galbūt einam prie žemėlapio. Ai, prie žemėlapio, o kai tik atsidarau žemėlapį. Taip, mes ką turim, tai turim labai įdomią situaciją. Ta pati Kupianska. Čia situacija tikrai kaista, galiu atsakyti tikrai stipriai, tai yra šiandien dienai daug identifikuotų dalykų yra, kai tu čia vietoje esi, gali identifikuoti. Tai pirmas dalykas, mes turime priešą sutelktą būtent grubiai, sakykime, šitame kvadrate. Aišku, jis yra didesnis, šiek tiek eina dar links Svatovo, bet jeigu taip žiūrint, šitoje vietoje, šitom krašte yra sutelkta apie šiai dienai liko. Tiksliau, iš tos didžiosios grupiruotės 120 tūkstančių tankų, tai liko 500 tūkstančių karių ir 400 tankų skaičiuojama. Identifikacija yra tai, kad, o kaip tik sprogimas, šūvis, tiksliau, kažkur šaudo mūsų artilerija, nes išėjimas. Tai šita vieta yra identifikacija labai paprasta, kad suaktyvėjo artilerijos darbas, tai yra pirma identifikacija, stipriai suaktyvėjo dronai, tai yra žvalgybiniai dronai, toliau stipriai, kas dar suaktyvėjo, tai pirmas dalykas nachališkumas Rusijos vadovybės, šiandien buvo įskrydęs Mi-8 sraigtasparnis su palyda į Ukrainos teritoriją, atliko žvalgybą. Tai yra, sakykime, trys pagrindiniai identifikaciniai dalykai, kurie identifikuoja, kad kažkam ruošiamasi. O tai ruošiamasi arba naujų teritorijų žvalgymui, arba puolimui. Tai jeigu mes žinom ketvirtą identifikaciją, kad yra sutelktos nemažos pajėgos šitam gale, tai galima daryti išvadą, kad artimiausias 24-48 valandos parodys, ką rusai sumastė, nes turėtų prasidėti analoginis puolimas, kas buvo Avdyvkoje. Tai šitoje kryptyje sakyčiau, kad laukia intensyvus mūšiai, tai būtent Sinkivka Petropavlivka, kur mes šiandien buvom nuvažiavę pasižiūrėti, nes ten yra grinai ruošimasi, Petropavlivkoje logistinis kelias yra naikinamas naudojant fabus, tai tiesiog fabą meta ant kelio ir kelyje sidaro didelės duobės, kurių transportas lengvasis neveiks. Tankas turėtų įveikti, šarvuotas jį turėtų šalmais apažiuoti. Bet realiai situacija apsunkinama yra. Tai išvada viena, kad įvertinus visas situacijas, kad šitoje vietoje turėtų būti tikrai karšta. Toliau rašystai čia ties Kislyvka buvo su tankais pasirodę. Tai vėlgi vienas penktas, sakykime, identifikavimo variantas. Polimo nebuvo, jie tik tai apšaudė ir nuvažiavo. Didžiausi mūšiai vyksta vis dėlto šiai dienai Makyivka, tai šitoje kryptyje rašistai bando atakuoti, bet kol kas prasiveržimo kažkokio nėra. Tai situacija būtent šitoje vietoje tokia, kad šitoje linija yra įtempta. Aišku, visai įtempta linija iki Bilgovo-Girovkos, nes ir ties Limano, ta prasme, va šitoje vietoje ties Dibrova, Kremenaja kryptimi vyko irgi intensyvus mūšiai. Toliau mes judam žemyn, tai yra vis dėlto rašistai bandė labai suaktyvėjo, kai sakau, Bachmuto kryptį, jie turi iniciatyvą būtent Orichovo-Vasilivka, jeigu taip, Grigorivka,
per hifą ją ganoja chromoje. Tai realiai bando šitą pleištą išstumti arba jį uždaryti. Bet tai jiems nepavyko. Ir kol kas ukrainiečiai čia laiko geras pozicijas ir nepasiduoda, kad tai sakant. Lygiai tas pats žiūrint tolin, tai mes turime Klišyjevka, Andrijevka, Kurdiumovko, Zarenka, tai šitoj linijoje ukrainiečiai turi iniciatyvą ir jinai yra būtent priklauso ukrainiečiams tą iniciatyvą, sakyčiau. Taip, kaip ir minėjau, čia visi mūšiai vyksta dabar geležinkelio linijos, prie geležinkelio linijos. Ir realiai jos bando išstumti link kelio Horlivka Bachmutas. Kažkur va į šitą vietą jos nori atstumti. Čia šiai dienai yra pagrindinė užduotis atstumti rašytus į šitą kelią. Tai mūšiai vyksta čia, bet kol kas iniciatyva yra ukrainiečių rankose, jeigu taip imkim vertinant šitą situaciją. Toliau, ką mes turim įdomaus? Turim įdomaus, tai kaip ir minėjau, Avdijivka. Tai realiai, kas sekat mane, gali pažiūrėti Telegram kanalę, sudės čia, kaip yra ties vodenėje, netgi video įrašas yra, kaip Šarvuotis važiuoja ir nukrenta į vandenį, ten avarija, galima sakyti, nežinau, kaip jis nesuvaldo to Šarvuočio, nukrenta, reiškia, Šarvuotis prarandamas, ekipažas gaila išliko gyvas, sakyčiau taip. Toliau mes turime... Čia vyko mūšiai realiai visi Krasnohorovka, čia pakalbėsim apie šitą vietą. Aišku, ir vadinaja kryptimi. Realiai vyko, sakyčiau, įvairioms kryptimi. Pirmiausiai, tai, ką pradėjo daryti, tai yra būtent pramoninės zonos apšaudymą, labai stiprų, bandė užimti gamyklą, kiek įmanoma, tai va šitoj vietoj. Toliau mūšiai prasidėjo būtent taip. Šitoj vietoje iš Krasnohorovkos, Stepanovos kryptimi ir jie turėjo išėti Berdyčiai. Bet šitoj vietoje jiems nepavyko. Geriausiai jie dajudėjo iki geležinkelio, tai praktiškai prieš Stepanovą, šį čia yra geležinkelis, iki čia atjudėjo ir sustojo. Tas nebuvo atmušti ir privalėjo grįžti atgal, sunaikinti. Toliau kita kryptis buvo, lygiai taip pat bandoma atakuoti Krasnohorovką. Keramik šitoj krypti lygiai tas pats. Sustabdyta, sunaikinta ir atsitraukia. Tikslas yra, buvo tikslas apsupti būtent Avdijivkos grupuotę, bet tai nepavyko. Sekanti kryptis buvo Novodenojas į Pirvomaiską. Tai čia būtent buvo sustabdyta kolona, kur aš sakau, Telegram kanalė įdėjęs, ten šios dienos, tikrai vakarykščių dienos vaizdų. Ir kolona taip pat buvo sunaikinta. Visas puolimas buvo tikrai labai intensyvus, tikrai žodžio prasme intensyvus, nes ten savo dronistai dirbo, sakė, vyga neprikėsi, kas ten dėsi. Tai aš tikrai tikiu to žmogum. O antras dalykas, tai kad šiandien mes su juo susiskambinam, nes aš ten išvažiavęs esu jau į kitą vietą, kaip jis sakau, Kupianską, tai tiesiog pasakė labai paprastai, šiandien puola mažas grupuotės, tai yra vienas, du tankiukai, viskas. Grupelės tiksliau. Tai va, situacija tokia, kad Avdijivkos gynėjai savo pozicijas išlaikė ir rašistai atsitraukė. Marinkos krypti, kai visada puolimas vyksta, bet toks gauna, atsitraukia lengvam stilėje. Lieptai sakyt pult ir puola. Aišku, Avdijivkos krypti, tai kas įdomiausia, kad visas puolimas sutapo su Izraelio, tai yra su visom tom neramumais, būtent Gazos ruožė, sakykim, ir kas kišiausiai, rašistai buvo čia privežę daug žurnalistų. Bet reportažas nepavyko. Tai yra labai gerai. Kaip pasakant, kažkas sakė, kad ukrainiečiai neturi savo pajėgumų, žmonių ir taip toliau. Šiai dienai kariauja milijonas žmonių. Milijonas kariuomenės sudaro. Tai yra su sužeistaisiais, nu, grubiai dar žuvusių yra, aišku, sakykim, kad ir 1 200 000. Imkim valstybės dydis ir 40 milijonų. Tai kiek tai yra procentų. Tai va, aš atsakysiu, kad kol kas nepasiduokim tai
informaciniai etapai, kurį bandoma įrodyti, kad ukrainiečiai žūsta, nebus kam kariauti. Bus kam kariauti. Šiandien vyrukams pasakiau jums pizda, nepykit už įsireiškimą, tai reikėjo jų veidus pamatyti, kaip pasakiau, kad jums pizda. Jie suprato tikrai, pradame, kad nu, vertinam jiems ne, tai kad sustos rėmimas, dėl to, kad rėmimas buvo tikslas pasakyti, kad nu, pizda dėl rėmimo, bet jie iš karto suprato, kad turiu meni, kad jiems pizda tikrai žodžio prasme bus ragai. Ne, ir patikėkit manim, jie nusteikia kovoti iki paskutinio kario. Paskutinio žmogaus. O mūsų liaudis dar nesukilo. Čia tik tai kariuomenė kol kas kariavo. Tai vat, supraskim, kad rašysiams nebus taip lengva. Nesvarbu, kad teritorijos bus atmušta, užimta kažkiek, bet jie kovos. Taip, toliau mūsų Staromajorsko kryptis, kaip ir sakau, o oro pavojus, nieko tokio, čia jau pastovi kaukia. Staromajorsko kryptyje vyksta mūšiai, bet jie neturi tokios kažkokio proveržio. Tai yra pozicinis karas, tuo kaip ir viskas baigta. Aišku, kita vieta yra mūsų būtent Rabotino kryptis. Rabotino kryptyje, čianai, toj pažiūrim, kas nors įvyko pakeitimo, neįvyko. Kol kas nematau, kad būtų įvykę. Realiai, aš kaip ir sakau, šitoje kryptyje bus sunku veržtis. Vis dėlto mes galiu parodyti, kaip atrodo pozicijos įrengtos dar kartą. Tai matot, ukrainiečiams yra, kad pirmoji linija galbūt ir prakirsta, ką mes matom, bet antroji tik tai yra iš dalies įeita ir viskas yra sustoja. O jeigu sustoja, tai supraskim, kad didelio proveržio nepadarys, nes liko labai nedaug, apie pusę mėnesio gero, kur gali daryti proveržį ir kažką pasiekti. Aišku, ką jie pasiekė, tai sukaustė Rusijos pajėgas, kaip matom, realiai keliose kryptise, ne vienoje kryptyje. Tai galim taip pasižiūrėti, kurioje kryptyje. Tai yra pirmas dalykas, sukaust daug pajėgų yra pritraukta būtent Rabotino kryptin, kaip matot. Toliau matom pritraukta Staromajorskas kryptis, Ugledaras dar šiek tiek sulaiko, nu ir Donetskas yra permesta, pažiūrėkit, kas dedasi. Tai, sakykime, jie tikrai sutraukia į pagrindinės puolimo kryptis rašysnės pajėgas ir ką aš iš to galėčiau daryti išvaizdą, dar kartą kalbėt, kad, aišku, Luhanskas, kai mato, čia irgi visas pritrauktas, mes turime tik tai pietus. Ir ta analizė rodo būtent, kad ukrainiečiai nori, nenori, privalės daryti kontrpuolimą arba puolimą per šitą vietą arba bandyti nuo Chersono judėti link šito Ustygo pavadinimas Armensko. Kitas variantas nuo Kachovkos iki Geničeskį. Tai va čia sakau, čia dabar bus įdomu, kur kokią kryptį pasirinks generolas Zalužnis, viskas nuo to ir priklausys. Tai, kaip pasakyti, daug ką galima čia kalbėti, iš tikro situacija, kaip matot, nėra katastrofiška šiai dienai. Ta, ką šis tai bandė padaryti, kaip matot, pirmiausiai, tai yra prasiveržti kiek įmanoma į gylį, užsitvirtinti ir suprato, kad jeigu jie įsitvirtins, ukrainiečiai jau negalės jų atmušti. Reiškia, žiemos periodui būtų paruoštos pozicijos. Bet jiems tai nepavyko. Sakykime, tai šią naktį, jeigu aš neklystu, iš 30 tankų ar 40, kai kur buvo 60 rašoma, tikrai nežiūrėjau generalinio štabo ataskaitos, bet virš 80 ar 90 vien tik BMP sunaikinta, tai tikrai didelis šokas turėtų būti Rusijos kariuomenė. Rusijos kariuomenė savo taktikos nekeičia. Stačia galva bando muštis per sieną. Į sieną gauna malkų, atsitraukia. Tai šitoje vietoje, kaip ir sakau, tiek. Aišku, geras žinios, kad skraidom su dronais. Kol kas informacijos nelabai ką galiu pateikti. Bandom ieškoti. Priešo, aišku, priešo yra daug, nes aš kai sakau, identifikacijos yra daug. Vienas iš dalykų tai yra, kad pastebėta prieš lėktuvinę sistemą BUK. Tai reiškia, jinai skirta tam, kad sudaryti burbulą, kad priešo orlaiviai galėtų skristi ramiai iki nulinės linijos ir
ukrainiečių orlaiviai negalėtų dalyvauti operacijai. Tai va šitoje vietoje aš manau, kad reiktų baigti šios dienos apžvalgą. Dar kartą noriu padėkoti visiems, kas stebite mano kanalą, kas tai yra prenumeruojat, kas susiprenumeruosit, kas spaudžiat like, aišku, labai dėkui, kas dar prisidėsit prie Contribee platformos. Parsivežu šiekų tokių suvenyriukų, apie tai biški vėliau, kaip sakoma, viskas, iki sekančio, trumpai šiandien.